noriu priminti ir Ramūnui Karbauskiui taip pat, girdėdamas jo kai kurios pasisakymus, kad neaišku, kieno yra Seimo pirmininkas. Tai Seimo pirmininkas yra Seimo. Ir dėl jo ateities sprendžia Seimas, slaptų balsavimą. Jisai bus ir galbūt taip, jis bus išreikštas nepasitikėjimas ir jis turės keistis. Tam reikia pusės Seimo balsų dalyvaujančių. Dabar, ar tikrai tų balsų bus, to pasakyti negalima kol kas niekas. Skaičiuojame balsus valdančiojoje, toje naujoje besiformuojančioje daugumoje, jų yra 68, šiek tiek trūksta net iki 71. Ar visi balsuos, pavyzdžiui, ir valstiečiai, vėlgi pasakyti mes taip negalime. Kaip opozicija balsuos, aš manau, kad įvairiai. Kaip jūs balsuosit? Aš subalsuosiu, kad jisai gali pabaigti kadenciją. Aš tą patį sakau ir apie Saulių Skvernelį. Ir netgi mes buvom išsakę, kad jeigu taip atsitiktų, kad reiktų remti mažumos vyriausybę, mes tą svarstytume. Tai jeigu reiktų lemti mažumos Seimo pirmininką, mes irgi tą paremtume. Aš asmeniškai, to prasme, kitus kitus negaliu kalbėti. Tai kas čia vyksta su nuomone? Asmeniškumai? Gal ir asmeniškumai. Atsiminkime ir pono Pranckiečio šūkius gėda nuo senos jau seniai šiek tiek. Tai matytas nuoskodos yra likusios, akivaizdu, kad jų yra. O šiaip Ramūnas Karbauskas turbūt, ką dabar daro paskutinis kelis mėnesius, tai siubuoja valstybės laivą. Ir tą daro iš visų jėgų. Ir tikrai nemanau, kad yra sveikas ir geras dalykas valstybei.